kitokio, gali žaisti toliau, suprasdamas ir turėdamas omenyje šitą skaičių, o kaip man tą kalnėtį persikėjo dabar Vesbrukas. Ir štai toks neatsargus perdavimas, jau kaip reikia būti atsargiems. Lietuvos rinktinės krepšininkams amerikiečiai padovanojo dovanėlę, Mantas Kalnietis iš 3 taškų zonos, reikia nubausti, taip, reikia nubausti Jungtinių Amerikos valstijų komandą ir šitas taiklus metimas mažina skirtumą iki 10 ir iš karto po tokio, na tik tai vieno taiklus metimo galima pajausti, jog simpatijos yra Lietuvos rinktinės pusėje ir triukšmas būtų kurtinantis šioje arenoje, jeigu Lietuvos rinktinė sugebėtų sugražinti intrigą šiame susitikime. Lamaras Adomas prieš Robertą Javtoką, taiklus jo metimas. 52-40 priekyje Jungtinių Amerikos valstijų komanda. Kalnietis. Ir tokia gynyba nepavyko Mantui Kalniečiui mesti kamuolį į baudos aikštelę. Robertui Javtokui dar išmuša jį ir Martynui Pociui iš rankų. Varžovai lieka 5 sekundės atakai. Minutės per traukėlę. Rezultatyvių perdavimų ir prarastų kamuolių statistika, jie žinoma Jungtinių Amerikos valstijų krepšininkų naudai, tačiau Lietuvos rinktinė ir toliau kovoja. Iš esmės skirtumas šiose rungtynėse laikosi toks, kokį įgijo amerikiečiai per pirmąjį rungtynių kėlinį. Tiek antrajame, tiek trečiajame daugmaž distancija tarp dviejų komandų yra ta pati. Dabar ji yra 12 taškų. Linui Kleizai nepavyksta pataikyti iš 3 taškų zonos. Tomas Delinkaitis pasirodė aikštelėje. Simas Jasaitis pasirodė aikštelėje. Pražanga. Būtent Tomui Delinkaitiui pirmoji šiandien. Ir Paulius Jankūnas taip pat pasirodė aikštelėje. Maikas Križevskis pasinaudoja progą, pakeis dabar savo krepšininkai, leidžia Rudy Gėjų į aikštę. Maikas Križevskis, jo statistika iš tikrųjų yra įspūdinga nuo 2006 metų. Coach K laimėjo 42 rungtynės ir pralaimėjo tik tai vieną mačą. Tik tai vienerės rungtynės pralaimėjo šis Jungtinių Amerikos valstijų rinktinės treneris. Ir tos rungtynės buvo Japonijoje. Jungtinių Amerikos valstijų komandai atitenka kamuolys, vėl nepavyko. Nepavyko surengti greitos atakos. Čia varžovai neįmetė, bet ir mums, jiems nepavyko atsakyti taiklių metimo. Vesbrukas į baudos aikštelę per Liną Kleizą, netaiklus metimas, Simas Jasaitis atkovoja kamuolį. Martynas Pocius. Tomas Delinkaitis, Linas Kleiza. Gražiai įmetė kamuolį dabar Pauliui Jankūnui, šis gražiai numetė Simui Jasaičiui. Na ir čia jau nėra dabar ant ko ir pyktis. Simui nepavyksta pataikyti iš vidutinio nuotolio, o kiekvienas taškas yra svarbus. Ir jo labiau, kad varžovai dabar pataiko iš toli. Vietoj 10 taškų dabar turim jau minus 15. 40-55, 3 minutės ir 47 sekundės. Ir vėl apramino atmosferą šioje arenoje Jungtinių Amerikos valstijų komanda, Simas Jasaitis. Martynas Pocius iš 3 taškų zonos, netaiklus jo metimas, Lamaras Adomas atkovojo kamuolį, iškart greitai į priekį ir čia iš karto du amerikiečiai pasiruošė padaryti darbą iki galo, jie tai ir padaro. Rudis Gėjus po Kevino Duranto perdavimo krauna kamuolį į Lietuvos rinktinės krepšį ir vėl didina persvarą iki 17 taškų. Na, o čia Lietuvos žaidėjai klysta, klumpa. Martynas Pocius duoda jam perdavimo Simas Jasaitis, klaida, kamuolys atitenka amerikiečių rinktiniai ir Lietuvos komandoje. Vietoj Martyno Pocius pirmą kartą šios dienos rinktinėse pasirodo Martynas Gecevičius. Ir štai tokia reakcija ant suolelio. Pražanga, du baudos metimus, mes Kevinas Lavas. Ir sunku pasakyti, kodėl. Na, aš po to galima bus ieškoti priežasčių, galbūt emocinė iškrova buvo didelė, galbūt šiaip kas nors, bet Lietuvos komanda šiandien neatimant visų nuopelnų iš jos varžovų, tai yra iš Jungtinių Amerikos valstijų krepšininkų, žaidžia
toli gražu negeriausias savo rungtynes šiame čempionate. Domas Delninkaitis. Jonas Mačiulis. Martynas Gecevičius. Dar 8 sekundės Lietuvos rinktinės atakai. Tomo Delninkaičio metimas iš 3 taškų zonos pataiko. Tomas Delninkaitis 59-43. 3 taškų pataikymą pagerino Lietuvos rinktinė. Trečiajame kelnyje Lietuvos krepšininkai pataikė jau keletą kartų. Pataikė ir Jonas Mačiulis, dabar pataikė ir Tomas Delninkaitis. Pavyks atsikovoti kamuolį, prašo jo krašte stovintis Martynas Gecevičius. Tomas Delninkaitis užvalgė šią ataką pats. 59-45. Na ir už tai, kad Lietuvos rinktinė kaunasi toliau ir nesudeda ginklų, nors kuo toliau to situacija atrodo sudėtingesnė, taip pat galima girti krepšininkus kovingumo ir noro. Iš jų šiame čempionate niekas netėmė ir to nepavyks padaryti ir amerikiečiams. Kitas klausimas yra, žinoma, kad yra varžovų, su kuriais noro ir užsidegimo gali ir neužtekti, o kartais būna iš labai didelio užsidegimo ir sudegimas. Būna ir taip, kai perdega krepšininkai galvodami ir planuodami rungtynes. Martynas Gecevičius, taiklus metimas iš toli. Jeigu atmintis manęs neapgauna, tai yra didžiausias Lietuvos komandos spurtas. Šios dienos rungtynėse 8-0 laimė atkarpo Lietuvos krepšininkai. Ir skirtumas tirpsta iki 11. Rudis Gėjus. Na, jeigu šiandien Lietuvos komanda sugebės panaikinti viską, ką leido susikurti amerikiečiams, ir laimės šias rungtynes, aš neįsivaizduoju, kas tarytųsi Lietuvoje. Matydamas tą kylančią lietuvišką žalią bangą, Maikas Križevskis prašo minutės per traukėlės. Minutė ir 34 sekundės lieka iki trečio ketvirčio pabaigos ir dar visas ketvirtasis. Pamenate, kaip pirmaudami 20 taškų skirtumų mes jaudinomės rungtynėse su Argentina, taigi ir Jungtinių Amerikos valstijų krepšininkai neturėtų būti ramus. Šios rungtynės dar nesibaigė ir Lietuvos komanda demonstruoja, jog ji irgi nebaigė žaisti. Besileidžiant į kamulį dabar numušė nuo lentos. Turėjo būti įskaityti taškai ir šitie teisėjai visi trys dabar suklydo. Dar kartelį pažiūrėkime epizodą. Taip, nuo lentos besileidžiantis kamuolys negalėjo būti numuštas dabar nuo lanko. Ir turėjo būti įskaityti du taškai. Kevinas Durantas. Taiklus jo metimas. Ir vėl 13 taškų skiria komandas. 61-48. Tomas Delninkaitis, Jonas Mačiulis. Atiduoda kamuolį atgal, niekas nedengia Tomo Delninkaičio. Tiesa, vėluodamas bando tai padaryti Vesbrukas ir prasižengia. Tomas Delninkaitis įnešė naujo vėjo. Pasirodęs aikštelėje šiame ketvirtyje 2 taškai. Ir pražanga 61-50. Gero rezultatas turėtų būti geresnis, jeigu būtų įskaitę tą dvitaškį. Rungtynių arbitrai Tomas Delninkaitis pataiko ir baudos metimą. Jo sąskaitoje 8 taškai. Varžovai meta iš toli, Kevinas Durantas nepataiko, tačiau atkovojo kamuolį Vesbrukas. Jo metimas iš vidutinį nuotolio taiklus. 63-51, pamatė Tomas Delninkaitis Pauliui Jankūnui. Šis suspėjo pelnyti 2 taškus iš pokrepčio. Labai retas, bet labai gražus epizodas Lietuvos komandos žaidime. Dabar ataka trukusi kokias 3 sekundės. Varžovai turi kamuolį, bet negali laikyti jo iki galo. Vesbrukas. Durantas. Prieš Simą Jasaitį pats mes. Išprūdo kamuolys Durantui iš rankų, tačiau vis tiek. Varžovai šią ataką užbaigė. Išmuštas kamuolys Tomui Delninkaičiui. Ir 5 sekundės Lietuvos komandai.
Reikia įsūdyti dabar vieną tritaškiuką į amerikiečių krepšį ir pabaigti šitą kelnį gražia gaida. Ir skambinata. Gali tai padaryti Martynas Gecevičius, gali, bet nepataiko. Gaila, labai reikėjo to taiklaus metimo, varžovai jau nespės. Taigi 12 taškų skiria komandas, tie patys 12 taškų, kurie beveik yra populiariausias skirtumas šios dienos rungtynėse. ...65-53 priekyje Jungtinių Amerikos Valstijų komanda ir šiame pusfinalyje, pirmajame pusfinalyje Lietuvos krepšinio istorijoje pasaulio krepšinio čempionate prasideda ketvirtasis kelinys, ketvirtasis, po kurio finalinės sirenos gali paaiškėti finalo dalyvis šiuose pasaulio pirmenybėse. Lietuvos komanda atsilieka, tačiau Lietuvos komanda nepasiduoda ir kovoja. Varžovai turi atsakymų. Ir dabar Lietuvos rinktinės ataka, kurią Jonas Mačiulis užbaigė taiklių metimų. Atrodo, kad tik tai du taškus įskaito teisėjai. Užmynė Jonas tritaškio liniją, bet kuriuo atveju skirtumas mažėja iki 10. Ir Jono Mačiulio sąskaitoje 9 taškai į Godalą. Netaiklus jo metimas ir pražanga Jonui Mačiuliui.